Iškilmingas renginys. Nacionalinio kraujo centro gyvavimo 70 metų veiklos sukakčiai paminėti vieną vietą sukvietė daugybė iškilių asmenybių, savo aukojimo krauju gelbstinčių kitų žmonių gyvybės. Vakaro šeimininkė, Nacionalinio kraujo centro direktorė džiaugiasi, kad pastaraisiais metais keičiasi visuomenės požiūris į kraujo donorystę. Dar gal atsimenančių yra, kad kraujas buvo imamas į butelius, po to atsirado kraujo maišai, atsirado normalus serologinis ištyrimas, prieš 10 metų atsirado molekulinis ištyrimas, tai yra viskas dėl kraujo kokybės ir saugumo. Tikrai nemažai pasikeitė. Plus, galim kalbėti apie tai, kad pasikeitė donorų kontingentas. Jeigu buvo vienu metu tarybiniais laikais autobusais vežami žmonės duoti kraujo, nelabai savo norų, buvo dalis savo norų, bet po to jie gaudavo išeiginės dvi ar tris net dienas, studentai tuo naudodavosi, sesija prasitęsdavo. Tai dabar niekas nieko neduoda, tiesiog iš tikrųjų atsirado neatlygintina donorystė ir kurios skaičiai pasikeitė tikrai daug. 2013 metų pradžia buvo tokia 30% kažkur, tai vidurkis 36, 14 metų sausį nukrito iki 25%, nes tuo metu tiesiog reikėjo aprūpinti ligoninės krauju, nebuvo net galvojama apie tai, kiek čia bus tų neatlygintinų. Aišku, galvojom slapta, tyliai svajojom, bet tikrai negalvojom, kad per porą metų neatlygintinų donorų skaičius išaugs iki 88%. Šventinių vakaro metu pristatytas Lietuvos kraujo donorystės metraštis. Pagerbti medikai, Nacionalinio kraujo centro darbuotojai ir Lietuvos donorai, kurie be jokio atlygio daugybę kartų aukojo savo kraują kitų žmonių gyvybėms gelbėti. Vienas tokių klaipėdietis Edgaras jau 42 kartus neatlygintinai aukojęs kraujo ir toliau nežadantis sustoti. Mano tėtis sirgo tuberkuliozę ir man teko lankytis tuberkulioziniai ligoniai, reakciją man tu daryti. Ir matydavau, kaip ten guli maži vaikai, kuriems reikia pagalbos. Ir pradėjau savanoriauti vienoje įstaigoje. Ir tenais mes pradėjom kaip reguliariai lankytis. Ir nuo to ir atgimė ta visa idėja daryti gerus darbus. Ir sulaukus pilnametystės duoti kraują. Šiai dienai daviau kraują 42 kartą. Kas 2 mėnesius, kas 3 reguliariai kaip sveikata leidžia. Garbės donoro apdovanojimą gavęs Mindaugas sako, kad kraują anksčiau aukojo jo tėvai, o dabar ir jis tęsiantis šią puikią tradiciją. Atėjo tokia mintis vieną kartą gyvenimą jau prieš beveik 9 metus, kad esu sveikas, pakankamai sveikas gyvenimo būdas, na tai kodėlgi ne, reikia padėti kitiems žmonėm. Ir tuo pačiu būdamas ir šauliu, kaip aš mėgstu sakyti, kad šauliai ne tik tai krauju pasiruošę ginti tėvynę tada, sakysim, kai agresija kažkokia, tai, bet ir taikos metu galim padėti savo krauju. Tai ir, kaip sakant, taip ir tapau to donoru. Prie Nacionalinio kraujo centro misijos kasmet prisijungia vis daugiau organizacijų. Šiemet neatlygintinai aukoti krauju kviečia ir šalies prezidentė Dalia Grybauskaitė. Vienas donoras gali išgelbėti net 3 gyvybės. Ir tai reiškia, kiekvienas mes galime padovanoti kitam žmogui gyvybę. Ir todėl visus kviečiu, ir pradėsiu nuo savęs, visus kviečiu duoti kraujo, neatlygintinai, savo žmonėms, savo Lietuvos žmonėms. Pagrindinis mūsų tikslas buvo priartinti kraujo centrą prie žmogaus. Kraujo donorystė nėra toksai poreikis, kad aš tiesiog noriu duoti kraują ir nebegaliu, neįsiu miegoti, nedavęs kraujo. Tiesiog žmogui reikia priminti, jam turi būti patogu. Todėl mes įsteigėm daug naujų punktų, bet aišku, dideliuose miestuose pirmiausia, mažuose miesteliuose atvykstame kaip į akcijas. Jeigu kviečia kolektyvai, atvykstame mokyklos. Yra miestų, kuriuose kartą per savaitę dirbame, pavyzdžiui, Marijampolė, Alytus, Utenoje dirbame, taip gavome naujas patalpas Utenoje. Tai tokiuose miestuose bus lengviau rasti. O visi kiti miesteliai, tai siūlome žmonėms patiems kreiptis į kraujo centrą ir organizuoti savo gyvenamoje vietoje akciją. Mes visada atvykstame, net jeigu 10 žmonių susirinks. Nors visuomenė vis labiau įsitraukia į neatlygintiną kraujo donorystę, kraujo poreikis šalies ligoninėse kiekvienais metais padidėja netgi 5%. Pacientai, reikia pripažinti, sudėtingėja, jie atvyksta kartais gana sunkios būklės, jie atvyksta, sakykim,
ilgiau sirgę ir mūsų ligoniniai nesigydė ir mes juos pamatome pirmą kartą. Ir pasakyti, kad tokių sudėtingiau spręstinų užduočių mes turime pakankamai dažnai, bet mes juos visus tuos atvejus priimam kaip savus. Mums nėra išskirtinių pacientų. Aš noriu pasakyti, mums visi pacientai yra vienodi ir svarbus. Kartais žmonės atvažiuoja tikrai nukraujavę. Ir jie mano, kad kraujavimas galbūt sustos, tai mėlyje raginu taip negalvoti, o greičiau kreiptis į gydytoją ir ieškoti pagalbos. Nes tada reikia daugiau perpilti, reikia daugiau donorų kraujo komponentų ir pagaliau tas žmogus ilgiau ligoniniai išbūna. Visai neseniai, prieš keletą mėnesių, man pačiai buvo atlikta operacija ir man reikėjo kraujo pylė ištisas 3 dienas. Ir nežinau, kas būtų, turbūt aš ir nestovėčiau, jeigu nebūtų buvę donorų, kurie aukojo tą kraują ir kurio dėka va, daugelis žmonių gali išgyventi tiek atsitikus netikėtam įvykiui, kokiai nors traumai, tiek kokiai nors suplanuotai, kaip mano atveju buvo operacijai. Dovanotas kraujas gelbsti žmonių gyvybės. Aš kaip chirurgas galiu pasakyti, kad nekartą mačiau, kad po sunkių traumų sužeidimų tik žmonių dovanotas kraujas išgelbėjo žmonėm gyvybės. Todėl tikrai labai dėkoju ir raginu kreipiuosi į visus Lietuvos žmonės, kad mes puoselėtume, tęstume tą nemokamos donorystės tradiciją, parodydami geriausią pavyzdį ir turbūt daugiausia, brangiausia, ką galim duoti kitam žmogui, kuris yra greta, nes niekas iš mūsų nežino. Galbūt kada nors ir mums to paties reikės ir tokį pat altruistiniai žmonės mums išgelbės gyvybės. Medikai taip pat pabrėžė, kad kraujo aukojimas yra naudingas ne tik kitų, bet ir paties donoro sveikatai. Reguliariai duodančio kraujo žmogaus kraujas greičiau atsistato. Jeigu jisai patektų į avariją arba po operacijos sudėtingos, po nukraujavimo kraujas atsistatytų greičiau. Jeigu ne donoras galėtų ir neišgyventi, tai donoras išgyvens ir bus ir greičiau pasveiks. Išsivalo organizmas, leukocitais pašalinamos visos medžiagos, kurios nereikalingos mums. Nuo šiol, norintis tapti kraujo donorais, tą galės padaryti greičiau ir paprasčiau. Naudojantis unikalią, mobiliąją programėlę, galima užpildyti donoro anketą ir pasirinkti patogiausią laiką aukoti kraują. Labai siūlyčiau visiems sekti mūsų tinklapį www.kraujodonorystė.lt, prisijungti prie mūsų programėlės, Mano kraujas, mobili programėlė, kuri nemokamai yra internete, jie reikia tiesiog parsisiųsti į savo telefoną ir galima bus stebėti ir savo kraujo kelią ir matyti akcijas. Susijungę su Facebook'u, kuris labai populiarus Lietuvoje, galima bus matyti net kaip draugai reaguoja, ar jie aukoja kraujo, kiek kartų jūs kraujo davėte, kiek draugai davė. Tiesiog yra visokių variantų ir kas įdomiausia mūsų donorams. Jiems įdomu matyti, kad jų kraujas jau buvo atiduotas į ligoninę ir į kokį miestą buvo išvežtas. Manau, tai irgi svarbu. Nacionalinis kraujo centras patenkina daugiau kaip 70% visų šalies ligoninių kraujo poreikio.